Žemės kraštas. Scenarijus Ciferovo ir Sapgyro, režisierius Červinskaja, dailininkė Gvozdeva, kompozitorius Mejerovičius, filmo dubliavo Lietuvos televizija, tekstą skaitė Nijolė Strazdūnaitė. Kelionė aplink žemę buvo labai sudėtingas klausimas. Juk jeigu yra žemės kraštas, vadinasi, nuo jo galima ir nukristi. Štai, pasižiūrėkite, mūsų žemė panaši į dubenėlį. Tuojau aš nuvyksiu į žemės kraštą ir pasėdėsiu ten nukoręs kojas. Oi, mano išradimas sugedo. Lukterikit truputėlį, tuojau aš jį sutaisysiu. Ne, aš neturiu laiko. Na ir keliauk savo. Taip ir išsiskyrė draugai. Vienas išvyko ieškoti žemės krašto, o kitas liko taisyti savo išradimą. Kol visai nutilo vėjas. Asiliukas bandė irtis, bet niekas neišėjo. Oi, oi, kas čia dabar plauko? Kas tu? Aš banginukas, o tu kas? Aš plaukiau į žemės kraštą, bet nutilo vėjas. Žemės pakrašty, niekas pas mūsų svečius neužsuka. Štai ir tu jau paliksi mus iki pasimatymo. Iki pasimatymo? Ne, sveikas žemės krašte, man kaip tik tavęs ir reikia. Valiu, apsidžiaugė pingvinai, pas mūsų atvyko svečias, atvyko svečias. Nešoktų. Nu krašto galima nukristi. Turbūt taip pat vidurys. Na kaip? Ne, čia visai ne žemės kraštas. Klausyk, ogi va ten kažkoks žemės kraštelis.
Eiks pas mus, kvietė asiliukas zebrai ir žirafos. Eiks, pažaisim. Na kaip? Ne, ir čia ne žemės kraštas, čia irgi vidurys. Jie žaidžia futbolą. O juk nuo žemės krašto svedinys galėtų nukristi. O gal visai nėra to tavo krašto, supyko banginukas. Kaip tai nėra? Turi kažkur būti. O, ai! Na ir ieškok to savo krašto. Kraštas, tai žinoma, yra. Tik tai kaip jį vienam surasti. Ką dabar beveikia asiliukas susimasti tigriukus vienas žemės krašte? O jeigu jis nukristų, reikia skubėti pas jį. Tigriukas įsitikino, kad mūsų žemė yra apvali. Apvali kaip kamuolys. Vasiliuko laivelis apiplaukė aplink žemę ir grįžta į namus. Na kągi, nusprendė tigriukas, palauksiu jo čionai. Rytą pat sugrįš. Kažkas sėdi, nukoręs kojas ant žvaigždžių. Tad štai, kur jis žemės kraštas. Kaip gera sėdėti ant žemės krašto su paslaptingu nepažįstamoju ir svajoti. Kaipgi, tu čia patekai? Plaukiau ir vėl atgal grįžau. Ogi dėl to taip atsitiko, kad mūsų žemė apvali. Apvali, kaip kamuolys. O, dabar man viskas aišku, kadangi žemė apvali, aš ir sugrįžau pas tave.